Na, o dabar pasitinkame dar vieną naujokę. Numeris 09, Renata Dubinskaitė iš Triumfo Arkos mokyklos. Mecosopranas 32. Gimė Klaipėdoje, baigė du parengiamosius vokalo kursus. Dabar yra dailės kritikė. Mėgsta šokti flamenką ir keliauti. Ketvirtajame ture dar viena naujokė. Tai Renata Dubinskaitė iš Triumfo Arkos mokyklos. Kas aš esu? Tai aš esu grina krauja klaipėdietė. O gyvenime dažniausiai rami. Labai esu optimistė. Labai greitai atgaunu viltį. Renatai gyvenime veiklos tikrai netrūksta. Aš esu dviejų vaikučių mama. Savo laiku studijavau dviejose akademijose. Muzikos akademijoje ir dailės akademijoje vienu metu. Rašau straipsnius. Rašymas man irgi tokia gana svarbi veikla. Taip, aš dabar manau, kad aš jau dainavimo nebepaleisiu. Jeigu esate kategoriškas, Renatos nesužavėsite. Labai nemėgstu kategoriškų žmonių, kurie apie viską turi iš ankstinę nuomonę ir yra nepermušami. Taip sako, ne. O tai yra tik taip ir ne kitaip. Ir tu gali man įrodinėti, ką tu nori. O tas mane nervuoja. Ypatingai, jeigu matau, kad kas nors yra nepelnytai skriaudžiamas, o tada man jau taip jau norisi atsistoti ir ginti. Jeigu ir jūs gyvenime esate kovotojas, balsuokite už Renatą Dubinskaitę. Jos numeris 09. Miela Renata, sakyk, esi atėjusi iš Triumfo Arkos mokyklos ir šito kylantis natūralus klausimas, ar jau jautiesi prisirpusi Triumfo Arkos scenai? Žinokit, mūsų profesorius yra tokia ugnis, toks vulkanas, jis taip užkuria, kad vat, ir jaučiuosi užkurta ir deganti. Aišku, o sakai, kad mėgsti kritikuoti, esi dailės kritikė, todėl žinai, koks tai yra sunkus darbas. Ar tu tikiesi, kad komisija bus tokia pat kritiška tau, kaip tu būni kritiška dailininkams? Taip, tikiuosi, kad būtent tokia ir bus, nes prieš atmesdama, prieš sukritikuodama, daugybę kartų pasveriu ir labai pabandau suprasti. Na ir paskutinis klausimas, sakai, kad mėgsti keliauti, tai kur tu iškeliauji, kada tu dainuoji? Nėra geresnių žodžių, negu kad yra parašęs apie muziką mano mylimas autorius Rainer Marija Rilke. Jis yra pasakęs, kad muzika jį užkelia į kažkelintą dangų ir paskui nebesugražina į tą vietą, iš kurios pakėlė. Linkiu tau nesugrįžti į tą vietą, iš kurios tu pakilai. Sutikite, Renata Dubinskaitė, jos numeris yra 09. Skambės visą tai džiazas iš Džono Kanderio miuziklo Čikaga. Why don't we paint the town? And all that jazz, I'm gonna rouge my knees and roll my stockings down. And all that jazz, start the car on all the whoopee spot where the gin is cold but the piano's hot. It's just a noisy hall where there's a nightly brawl and all that. Jazz and all that
jazz. What a place where I stole the juice. And all that jazz, and all that jazz. Come on, babe, we gotta brush the sky. I bet your lucky Lindy never flew so high. Cause in the stratosphere, how could she land an ear for all? Labas vakaras, prašom įsitaisyti mūsų raudonajame kampelėje ir pasiklausysime, kągi mano komisija apie šį pasirodymą. Gyti padėgymai, pradėkite. Labai lakoniškas būsiu. Man tai paraiška. Lauksiu, kas bus ateity. Mes irgi. Sigutė Stonytė, prašom. Kadangi žinau, kadangi jūs daug metų šokote, iš tikrųjų man šita suknelė netiko jums, kadangi buvo supančiata. Ir norėjau, kad jūs čia sušoktumėt taip, kad sienas drebėtų. Iš tikrųjų neišnaudojat savęs maksimum. Dėkoju jums. Jos įstatkevičiai, įvertinkite, prašau. Ne, jeigu jau Sigutė šneka apie suknelės, tai man irgi tas pasirodė, kad jūs galėjote taip gerai išlošti čia. Nukirptą suknelę kulisą sureikėjo ir būtumėt viską padarius. Bet aišku, yra kur aukti, todėl kad visi turbūt matėm šitą filmą ir visi žino šitą muziką ir jūs matėte, kokia jėga ir temperamentas, o čia kaip, nu, aš daugiau apie balsus gal jau nešnekėsiu suknelę, dar galėčiau nukirpti kulisus. Sėkmės. Daliai Bielhauptaitė, pakomentuokite, prašau. Man atrodo, kad jūs esate ryškus pavyzdys, kaip išsiskyrė personažo vidus su plastika ir išorė visiškai. Ir nebuvo nei iš vidaus, nei iš temperamento, nei iš tikros emocijos. Ir iš tikrųjų visa tai tada neturi jokios reikšmės. Nulis. Dėkui jums, publika, bent jau kai kurie iš čia esančių nelabai sutinka, taip? O ką mano patyrė Renata? Padariau, ką galėjau. Ačiū komisijai už vertinimus. Tikrai netikiu, kad galėjote tik tiek. Tikrai ne. Jokių būdų nemažinkite savo kartelės. Jokių būdų. Pasistengsit iškelti. Labai ačiū, kad taip tikit mano potencialų. Ačiū komisijai, ačiū jums. Sėkmės kitose laidose. Numeris 09, Renata Dubinskaitė.